palieka didžiulį įspūdį, nes jisai duoda tokią kovą, nu, nepalyginsi nesu viena žuvimi. Ir, nu, tikrai buvo wow. Bet Lofotenai, aš manau, kažkas tokio, kur žmogus turi nuvažiuoti, pamatyti savo akį. Labai įspūdingas kelionė į kalną buvo, dar neturėjau tokios patirties. Nu, ir sakau, nekalbant jau apie trofėjus, apie valybūtus. Mane, nu, ne kažkom tikrai apdovanojo, nes pavyko sumedžioti 3 neblogus valtus.